krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos. Micičius į galą, vis dėlto numeta kamuolį Ulanovui ir pagaliau iš toli meta ir pataiko Brendonui Deivisui. Puikus perdavimas ir iš viršaus. Nėra susižaidę, kaip sakiau, Silija Micičius ką tik atvyko į Kauną. Vėl žaibiška kontrataka ir Večeslavas Vobrovas. Dar viena svečių klaida, greitas Žalgirio puolimas ir jo smaigalyje Artūras Milaknis, kai į priekį ir palindo čia po krepšio. Akselis Tupanas, taškų nėra. Žaibiškas atsakymas, Šonas Gilas idealiai pakabina kamuolį. Rašta Pangosui, šis pro galinę liniją. Micičius buvo visiškai laisvas, neatakavo iš toli, pamatė įkertantį baudos aikštelę. Jis prasiveržė pro Milaknį, čia auklysta Latvijas, Dibostas pabėga. Atrodo, norėjo dėti krepšį. Susimeta Ulanovui. Meta iš toli Ulanovas per Babrausko aukštą iškeltą ranką. Kas nekovoja dėl atšokusio kamuolio, svečių gretose, Micičius pabėga ir iš viršaus. Na, jo žaidimas Rimanto Grigo. Micičius įkiša kamuolį Kavaliauskui ir Balašovas blokuoja Antano metimą. Įgūminama gynyba. Ai, ir tarpusavėje prastai komunikavo dabar. Klysta Varnas Vaitas vagia kamuolį ir pabėgęs pasismagina. To jau Žalgiris parodė, kas čia yra šeimininkas. Kavaliauskui. Milaknio užtvara, nu į Vaitų įspūdinga Žalgirio ataka. Masiuliui jau serba su kamuoliu. Ir jis ir čia krepšio, puikus perdavimas Kavaliauskui ir... Geras perdavimas Micičiaus kairę ranką. Žalgiris 106-64 galutinis rezultatas.